atrodo tvirtas. Penkiolika apsukimų. Žiauriai daug. Storas iš tikrųjų. Labas visiems. Su naujais metais visus. Seniai nesimatėm iš tikro. Ir šiandien dieną skiriu žvejybai be masalė vižėlė. Va tokia va. Bus matyt, kas čia kips. Buvau kelis kartus užlipęs ant ežerų pažvejot, bet problemas buvo su garsas neįsirašę. Turiu pasidaręs tris meškerėlės su bemasalėm šitom, su skirtingom avižėlėm pabandymui. Vienas su metaliniu sargeliu, tuo teisingu vadinamu bemasalėm skirtu, o kiti belė ant balalaikų tiesiog vietoj paprastų avižėlių uždėjau. Tiesa, esu jau gaudęs, su juom gaudžiau kelis kartus. Tai pagavau neįspūdingai, bet ešerių pagavau, kojyčių. Bet labai reikia dirbt su juom. Vienoj vietoj galėjau stebėt ešerius iš viršaus. Nu, gylis nebuvo didelis, vienas metras. Ir juoda avižėlė, bematylė šita, besmatilka, visiškai ignoravo. Plaukėdavo aplinkui. Bet nekreipdavo dėmesio, o užsidėjus geltoną, tokią plokštesnę truputį, pradėjo pult ešeriai ir iškart užkybo trys ešeriai toj pačioje ketėj. Tai va, kiek daug sudaro arba spalva patiko ešeriam, arba tiesiog atėjo laikas maitintis. Tai šito tiksliai nežinau, bet pakaitaliot spalvas tikrai verta ir gali būti labai naudinga. Nu, pabandom pirmoje kitai. Čia taip biški šoniškai uždėta. Truputį patogiau ir matyti, ir dirbt. Kiek pastebėjau, tai iš eketės vieną žuvį pagauni ir keliauk prie kitos. Čia daugiausiai dvi esu pagavęs. Iš vienos eketės du ešeriukus. Jeigu nieks nejudina, eini prie kitos, ilgai nelauki. Šiaip šitos be masalės gerai, nes nereikia šaldytis rankų. Tai toks tarpinis variantas tarp avižėlių su matyliais ir tarp balansyrų, galima sakyti. Tokia mini blizgutė gaunasi. Bet kimba visos žuvis. Galima ir karšių pagauti, ir plakių, ir kuojų, ir ešerių. Žodžiu, universalus masalas. Nu, nieks nenori. Einam prie kitos. Aš čia 10 mekečių išsigrėžiu. Pradiniam startui pabandymui. Žaist reikia įvairiai, aš tie ešeriam judinu, dar kartais sustoju, pusiau keliai palaikau keletą sekundžių, nes būna kibimas kartais ir per sustojimą. Žodžiu, įvairovės reikia. Fantazijas biški. Sustoju vienoj vietai. Pajudinu. Sustoju, palaukiu. Tuščia. Keičiu meškerėlį. Ir einu prie sekančios eketės. Atėjo iš Kinijos tokių kvapų. Kažkokių užsisakiau. Krevetės kvapą. Reik pabandyti nesąmonę į ant avižėlės papurkšt. Gal patiks ešeriam, gal nepatiks, bus matyt. Tokia nesąmonė, žodžiu. Paeksperimentuot. Oi, kvapas tai aštrus.
krevetės. Arba bėgs ešeriai tolin. Arba patiks gal, kas ten žino. Man su tokia balalaika dar patogiau žvejot negu su to. Ir su tokiu sargeliu paprastu lafsaniniu. O taip šonu pasiėmė ir labai, labai virpint lengva. Padaužam į dugną, biškį atkreipiam dėmesį ešerių, jeigu yra, ir jūdinam. Bet ilgai nebūna, aš koks 3 pakelimus, 3, 4, 5 ir nėra nieks neatsilepia ir keliauju toliau. Šiam vėjuota gan tai. Norisi ant vėjo nebūt, nes labai trukdo. Sargelį judina, valo sargelį ir trukdo matyti kibimą. Nieks nejudina, keliauju toliau. Čia čiut giliau. Per pusmetrį giliau kokį. Padaužau. Dėmesį atkreipti ir judinam. Judinti tikrai labai daug reikia. Dienos gale net ranką pavargsta, atrodo. Judini, kol išerzini ešerį. Labai keista problema su GoPro, nežinau, atsitiko. Kai ant šalčio pabūdavo, žvejojant, nu, žiemą prie minusą, atsijungdavo mikrofonas ir neįrašydavo garsą. Nesuprantu. Kame problema, bet dabar pasiskolinau kitą GoPro iš draugo ir bandau įrašinėti su garsu, žiūriu, žodžiu, kas čia kaltas, ar mikrofonas, ar kamera. Buvau ką tik nuleidęs į eketę kamerą pasižiūrėt po vandeniu. Įdomu, užsifiksavo kas nors ar ne. Vaizdų kokių gražesnių. Gal žuvį pasirodė kokį. O, kibimas. Kažkas pajudina. Labai neaktyvus toks. Paukt, paukt, prisilietimas. O. Kažkas pajudina. Bet nepaėmė iki galo. Kažkokia labai neaktyvi žuvis. Prie kranto nieko nepagavau, iš vis. Pusantros valandos kokius. Vaikščiau nieko, visiškai jokio kibimo. Ant truputį didesnė gylė, kokie 3 metrai, čia dar kažkas tai biškį pajudina. Bet labai silpnas kibimas. Vakar čia iš vis buvo audros, uraganai, škvalai, didžiausias vėjas. Sniegas, lietus, žodžiu, oras tragiškas. O šiandien ramu, saulė šviečia, minus 2 kokie. Yra. Opa-pa. Ešeriukas. Pirmas dienos pagaliau po 2 valandų. Kol aš juos suradau. O suradau juos
gilioj vietoj. Prie krantų nieks nekybo. Gilioj vietoj, gal 3,5 metro ir va. Keli pakelimai šeketės. Ir žuviokas. Pagaliau, iškart smagiau žvejot. Kad ir mažas toks, bet vis tiek smagus. Oi. Nu bandom. Ar papuls antras iš eketės. Kažkaip retos variantas man toks, kad du užkiptų iš eketės. Du ir daugiau. Nu, nieko daugiau. Toks vaizdas, kad išsibaido kiti. Arba jų nėra tiesiog. Tu keliauk. Ir prie kitų ekečių. Štai be masaliniai žvejyboje aš irgi naujokas tik tai. Mano gal tik trečias kartas. Tokią žvejybą užsiminėjau. Nieko įspūdingo dar nepagavęs labai. Bet po biškį tobulėjai. Opa. Yra. Ha, kojytė. Op. Kuoja. Net negalvojau, kad čia kojų gali užkipti. Kažkaip ešerė tikėjus labiau. Nu va, pasirodo. Galima ir baltos žuvies pagaut. Opa, opa. Dar kažkas. Plakiukas. Nu, dydis tai jau tragiškai mažas. Bet va, išerzinau plakiuką. Baltas žuvis kimba. Įdomu. Pasišėrus tai galima prilupti dar daugiau. Bet aš šiandien labiau ešerių bandžiau ieškoti, kad taip daugiau grėžiuoju. Bet va, pasirodo kimba balta žuvis. Toks laimykis, va. Prastas, kaip ir 3 valandas. Nu, plus dar vienas ešeriukas. Tai išsikraudinėja baterija ir nebetempsi jau, gali nebepavykt nufilmuot. Tai jum ačiū, kad žiūrėjot. Galbūt kažką išmokot. Ir iki sekančios žvejybos. Iki. Dar vienas nedičkis. Šeriuk. Plaukit.